Sveiki, brangus klausytojai. Su jumis Aušra ir podkastas 5 minutės. Visam pasauliui. Tada, atvėręs lūpas, Petras pasakė: iš tiesų aš dabar suprantu, jog Dievas nėra šališkas. Apaštalų darbų 10 skyrius 34 eilutė. Petras buvo pašauktas nunešti Evangeliją Kornelijui. Iki šiol dar nė vienas mokinys neskelbė Evangelijos pagonims. Jų protuose skiriamoji siena sugriauta Kristaus mirties vis dar egzistavo, o jų darbas buvo sukoncentruotas į žydus, nes pagonys jie laikė nevertais Evangelijos palaimų. Dabar Viešpats bandė išmokyti Petrą, kad Dievo planas apima visą pasaulį. Kaip atsargiai Viešpats dirbo, bandydamas įveikti išankstinį nusistatymą prieš pagonis, kuris dėka žydiško mokymo taip tvirtai buvo įdiegtas Petro prote. Regėjimu apie maršką ir tai, kas buvo joje, jis bandė apvalyti apaštalo protą nuo išankstinės nuostatos ir parodyti jam, kad danguje nėra atsižvelgiama į asmenybę, kad žydai ir pagonys yra vienodai vertingi Dievo akise ir kad per Kristų pagonys gali tapti Evangelijos palaimų ir privilegijų dalininkais. Nenoriai Petras apsiėmė vykdyti šią jam patikėtą pareigą, tačiau jis neišdrįso nepaklusti. Petras, vesdamas Kornelijų, jo šeimą ir draugus prie Jėzaus, kaip vienintelės nusidėjėlio vilties, pats geriau suprato matyto regėjimo prasmę ir jo širdis spindėjo dvasia tiesos, kurią jis dalinosi. Broliai Judėjoje buvo nustebę ir įžeisti, kad Petras įėjo į pagonių namus ir ten pamokslavo susirinkusiems. Jie baiminosi, kad toks poelgis, atrodęs jiems pernelyg drąsiu, galėjo sumenkinti jo paties mokymą. Petras jiems viską aiškiai išdėstė. Įsitikinę, kad Petro poelgis buvo visiškoje darnoje su Dievo planu ir kad jų nuostata ir atsiribojimas nuo kitataučių prieštaravo Evangelijos dvasiai, jie šlovino Dievą tardami: vadinasi, Dievas ir pagonims davė atsivertimo malonę, kad jie gyventų. Apaštalų darbų 11 skyrius 18 eilutė. Su jumis buvo podkastas 5 minutės ir Aušra.